Nu, rungtynės yra tokios, kokių mes ir tikėjom, nes su aštuoniai žmonėm ir tais, kur yra iš tų aštuonių trys žaidėjai, nu, laimėti, tai čia nežinai, ne fantastika, būtų fantastika, bet aš manau, pagal tai, kai, kaip sakant, ką mes turėjom, aš manau, žaidėm tą krepšinį, kad nu, žiūrovam buvo įdomu, toks lengvas krepšinis, kaip sakant, tie tritaškius metė, mes čia toks, manau, žiūrėjus ir klaidų visko, emocijų buvo, tai tai prieš naują metinis, manau, toks kosminis. Jo, aš manau, kad mes tikrai sužaidėm taip, aišku, galėjom geriau, bet kažkiek daugiau, nes jūs matėt, nu, kada jie tik tai norėdavo, jie, mes penkto numerio, nu, negali jūs tą Sinicą apsidengti arba Miniutas prieš Palacio ar prieš, ypač prieš Galdiką, tai čia normalu. Reikia tada mum ateit padėti, kai ateini padėti. Aišku, mes pirmą pusę labai keista buvom susitarę, labai įdomi, kad nei vieno metimo iš baudos aikštelės, o tagu mėtų, kad ir 20 tritaškų, tagu pagerina LKL rekordą. Mes buvom taip susitarę, davai, mumi tagu permeta. Nes taip ir taip ir taip. Mes pirmą pusę visus taškus gavom iš pokašės. Jis supranta, nu, ir šauk norisi, paskui pagalvoja, kad nu, bet tikrai buvom sutarę, tagu, ir jie nepataikė. Įskyrus Delnikaičio du tuos metimus, jie nieko nepataikė. Taip kad, žinot, reiškiasi galvos kažkaip tai naujus metus turbūt švenčia jau. Aišku, aš manau, tie žaidėjai truputį gal atvažiavo čia kautis, aš galvoju, bet širdį, manau, irgi galvojau, kad bus labai sunku. Bet aš skaitau, nepadarėm didelės gėdos, kai buvo, kažkada sakiau, prieš rungtynės, kai žaidėm su Žalgiriu, kad gėda. Tikrai gėda. Čia vyrai stengiasi, manau, kažkas nepasisekė, bet jie stengiasi. Taip kad... Nu, sunku jam. Aš galiu sunku, nes jis labai, labai, kaip sakant, truputį situacijose tokiuose neskaito tų situacijų. Jaučiasi tas nežaidimo stygius, nes, žinot, kaip patyręs nežaidėjas, tai žaidėjas ateina, gali 3 mėnesius nežaisis, gali per 2 savaites. O kai jaunas ateina, kuris, nu, skaitykit, mūsų paskutinius 3 mėnesius gerai žaidė į traumą, vasarą, žinot, kiek to žaidimo. Tai aš manau, jam sunku, nes todėl aš manau jaunystė, bet, nu, suprantat, yra paprastas dalykas, mums visiems sunku žaisti. Mums visiems sunku žaisti, nes mes neturim 5 numerio. Prieš mumį visi mes, mums sunku, matot, kas pas mumį daugiausia centruoja. Edvinas, centrų centras, nu, Maceina, mes tą darom, kažką bandom išmetinėti, nu, yra kaip yra. Du legionierius turėjo netenkinti nei vieną, nei kitą žaidimas ir išlukašovės. Tai va tą patį, matot, va, aš sakau, va, kai buvo pradžia, ta Latviukas, aš manau, apsis, manau, tikrai jis netraukė tom ir Vakėdainiuose, matot, to lygio. Kas lėja Tensli, buvo tokia situacija, tada komanda iš vis nieks nežaidė. Ir bet kuriam žmogui atėjus tikrai, aišku, iš toli norėtųsi, kad tas legionierius pasimtų, bet nu, komanda iš vis nežaidė. Ir aš galvoju, gal ten, žinot, jis būtų ir geriau atrodęs. Dabar Lukašovas žaidė tikrai gerų rungtynių, bet aš galiu pasakyti, kad nu, jis turėjo traumelę. Tai irgi. Bet jam sunku, aš su juo šnekėjau, suprantat, neturint penkto numerio, yra sunku, kad įmesti jam viską sunku. Nu, aišku, pirmas numeris turi apžaidinėti, nu, bet nu, ką čia žinot, sakau. Žiūrėsi metį. Turėjau ir gerų rungtynių, suprantat, taip, kad rungtynių metų gauna vėlnių po rungtynių. Ten nelaukia labai svarbios rungtynės su Šiauliais, praktiškai dėl vietos pirmam 8-kėlį jūsų lapsarį žukausio. Aš manau, mes labai norėtum sulaukti ir aukšto žmogaus. Įsivaizduojat, jūs nepatikėsit. Mes kiek laiko, arba žinot, kainos prasiskiria su ten kažkur. Arba tai kažkas, nu, neėmi to žmogaus, nu, kur matai, tikrai bus pas mumis sunku. Bet jau dabar mes netgi tai pradėjom galvoti, realiai mes, nežinau, bent jau vieną imsim, kas nupuls turbūt. Nu, suprantat, nėra treniruočių procesų. Tai yra svarbu ir tas matos. Mes tikrai buvom gerai pradėję žaisti. Namie, Utena, Pasvalys, Lietkabelis, mes tikrai gerai žaidėm. Tikrai sekėsi, nesisekė, mes gerai žaidėm. Ir gynyboje viskas, paskui viskas paima, vėl įsibalansuoja. Tai vat, tas yra labai, suprantate, tas ypač toj situacijai, kur mes dabar esam, yra labai sunku.
Tai, tai gerai, sakau, tie mažiukai, ganėtinai ir Linkevičius šiandien, ir Edvinas, ir Dimšiukas, tie antri, treti numeriai, ganėtinai tikrai neblogai tempia, viskas taip, aišku, norėtųsi dar, sakau, kad ir gynėjai prisidėtų, tie ketvirti, ką, penktų, penktų nėra. Tai va, nu žiūrėsim, aišku, Šiauliai bus labai, aš manau, tikiuosi, Eigirdas atsigaus, jam skauda, bet aš tikiuosi, nes jeigu be jo, bus tikrai labai su, tikrai. Turim, nu mes realiai su tokiu sąstatu turim sužaist fantastiškas rungtynės. Pataikyti 3 taškus virš 50, aš manau. Tai mes tada galim kažką su tokiu. Tai na, su Prienais žaist visada yra sunku, nestandartiška. Prieš rungtynės žinojom, kad jie atvažiuos be savo didelių žmonių, tai pasidarė dar nestandartiškiau ir kai turėjom keletą planų, gal net per daug žaidėjai susipainiojo. Žinojom, kad yra 2 grėsmės. Pagrinde pirma grėsmė yra 3 taškai. Antra grėsmė yra žaidimas po krepšiu, kai jie irgi nestandartiškai bando žaisti prieš mažus žaidėjus. Žaidžia nestandartiškai, jų dideli žmonės gali mesti 3 taškius, maži gali žaisti po krepšiu. Taip kad iš to pradžiai turėjom bėdų, po to šiek tiek supaprastinom savo gynybą, padėjom žaisti agresyviau ir paprasčiau ir pasiekėm pergalę. Varžovai provokavo jūsų komandą mesti tolimus metimus pirmoje rungtynių dalyje, bet jūs aukštumai lyg ir susitvarkė su tomis užduotimis, bent jau per pirmosius kėlinius. Kaip vertinate šitą visą? Nu, žinojom, kad jie kažką turės, kaip sakant, aukoti, jie negalėjo būti geri. Mes bandėm atakuoti baudos aikštelę, tada jie spaudėsi po krepšiu, tada atsirišo laisvos rankos mūsų metikams, taip kad žinojom, kaip jis atakuoti. Man atrodo, kad polime mes pilnai susitvarkėm, šiek tiek nesusitvarkėm gynybai. Tokiais ribotais ištekliais jau žaidžiat 5 rungtynes, laimėt jau 4, bet vis tiek, ar yra minčių apie tą pastiprinimą, kada jie žada būti ir kaip jaunimo rezultatus vertinti? Na taip, visų pirma noriu padėkoti komandai, kad nepaisant visų netekčių, mes išlikom koncentruoti, mes išlikom energingi, mes tikrai dabar kiekviena pergalė iš mūsų reikalauja labai didelių pastangų, net ir prieš turnyro lentelės vidutinės komandas, jūs tą puikiai matot, mes žaidžiam su ribota rotacija, mes žaidžiam, mūsų pagrindiniai žaidėjai žaidžia per daug minučių. Ir iš vis yra labai sunku sezono vidury prisitaikyti prie to, kad komanda palieka 2 labai geri žaidėjai, jeigu ne geriausi. Taip kad tikrai norėčiau dėl to padėkoti komandai, na, o jaunimas savo šansą išnaudoja neblogai. Kažkiek nepavyksta įtraukti Jūciko, nes pas mus dabar didesnės problemos yra su gynėjais, kadangi leidžiam daugiau jaunų žaidėjų gynėjų pozicijoje, nebesinori laikyti 3 ar 4 jaunus vienu metu aikštelėje, taip kad nukenčia jisai. Na, o kiti visi, Mikala, pradedant turbūt Bieliauskas, tai geriausiai išnaudoja savo šansus, jis aišku jau yra pasitrynęs šitoj lygoje, na, o Einikis paskutinės 2 rungtynės įrodinėja, kad verta savo minučių. Mikalauskas irgi turi viską, ko reikia, gal šiek tiek tvirtumo trūksta. Taip kad mums nėra lengva, mes sakau, kovojam dėl kiekvieno taško ir kas liečia dėl papildymo, tai kiek mano žiniom, kad Neptūnė procesą eina į gerą pusę, situacija bando stabilizuotis ir bent aš buvau patikintas, kad su laiku vyks, gal tai pranešiu ir oficialiai, tas oficialus paskelbimas tų gerųjų žinių Neptūnui, o mes šiai dienai ieškam 2 žaidėjų. Kurie tinkamai kompensuotų, jeigu tai įmanoma, Butkevičių ir Girdžiūną.